Jarmalavičius. Pralaimi dabar tiesiog vieną kasą prieš Vaitkūną. Nors šiaip tikrai žaidėjas, sakyčiau, su keitimu. Treneris pataikė, o čia koks įvartis ir kruoja. 2-0. Čia viskas jau baigėsi. Galite eiti namo, kadangi eina iš aikštės ir kruoja žaidėjas. Ne kažko tokio, senai nemažiau, tiesiog neįtikėtina. Dabar kaip nepasisekė Mariui Rapoliui, na, sveikinimai kruojai. Užuojau, tad Žalgiriui kažko tokio nepamatysi kiekvieną dieną. Cirkas tik be gyvūnų neįtikėtina. 2-0. Kruoja iškovoja 3 taškus, o įvartis. Įvartis specifinis, ypatingas, neįtikėtinas ir Kruoja triumfuoja.